Labai, sveiki visi dar kartelį užsukę į šį jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir kągi šiandien jums nufilmavau trečiąjį makiažą skirtą šventiniam laikotarpiui, kalėdoms, kučioms, galbūt kas nors pasidaro, nori pasidaryti makiažą arba atšvesti, sutikti naujuosius 2018 metus. Žinoma, tai yra makiažas, na, aš jį skiriu šiai progai ar šioms progoms, bet jeigu jums jis patinka kažkokiai kitai, tai progai, tai nereiškia, kad jūs negalite jau pasidaryti kitą progą, nežinau, gal eisite į vestuves, gal norite atšvesti gimtadienį dideliame būry draugų ar panašiai, tai žinoma, galite pasidaryti šį arba bet kurį makiažą, kurį rasite šitame kanale. Tai, kad aš jį, sakykime, dedikuoju šventiniam laikotarpiui, nereiškia, kad jis skirtas tik kalėdoms ir naujiesiems metams. Jis tiesiog turi jums, nežinau, būti kaip įkvėpimas, kaip aš sakau, ar ne? Ir jeigu jūs pasidarysite šį makiažą nuo iki su savo turimais produktais, neturite naudoti tų pačių produktų, tuos, kuriuos turite naudokite. Tai jeigu pasidarysite tokį makiažą, ar ne, nuo iki, tai būtinai pasidalykite su manimi savo nuotraukėlėmis arba filmukais. Jeigu filmuojate video, palikite nuorodą po šiuo filmuku į savo filmuką, ar ne? O jeigu nusifotografuosite, tai žinoma, pasidalinkite savo nuotraukėlėmis su manimi mano socialiniuose tinkluose, kuriuos visada stengiuosi palikti kiekvieno filmuko pradžioje, kur mane galite rasti. Ir kągi, linkiu jums labai labai gražių švenčių, ramių kučių, šiltų kalėdų ir džiaugsmingų naujųjų metų, ar ne, daug palaimos jums, jūsų giminaičiams, jūsų artimiesiems, jūsų draugams. Šitas filmukas gali būti, kad, na, šitas makiažas bus galbūt paskutinis makiažas skirtas kalėdiniam laikotarpiui, nebent atraščiau laiko dar nufilmuoti kokį vieną filmuką, bet nežinau, abejoju, tai bent jau kol kas mano mintis yra, kad šituo makiažu baigėsi, ar ne, mano kalėdiniai naujametiniai makiažai. Jeigu bus dar vienas, tai bus, jeigu ne, tai šitas paskutinis, tikiuosi, jis jums patiks, pasižiūrėsite taip pat, tikiuosi, ir ankstesnius filmukus. Linkiu jums gražių švenčių, siunčiu daug jums bučkių ir apkabinimų ir palieku jūs su filmu. Thank you.
Thank you.